Labas rytas, Lida, sveiki. Taip, Eurika, Vilma irgi labai malonu. Jo, labai malonu, labas rytas. Taip, palauksim, kol prisijungs. Trupučiuką mergaičių, aš manau. Jo, tada aš užsidėsiu paskui dar tiesa. Reikia iš karto užsidėti, kad nepamirščiau. Reikia iš karto merginos susidėti, ar ne? Ir tada pažiūrime. Labas rytas, Ingutė, sveiki, malonu. Malonu matyti, luktersim. Oras toks šiandien jau gaivus, jau geresnis. Jo, ir tikrai, kaip pasakyti, taip, su tokiu įkvėpimu, ar ne, su tokiu geru dvelksniu. Kažkaip šiandien tą rytą mes pasitikom, bent jau aš, nes labai norėjusi to truputį gaivesnio oro, o lietaus tuo labiau. Aš tikiu, kad pas jūs ten labai jau buvo šilta ir Vilniui, Kaune, ten ojojojojoj. Turėjo būti labai šilta. Oi, kiek Instagram'e jungiasi, nu labai faina, sveiki rytelė, sveiki. Labas rytas, Algima, sveiki. Jo, aš vis noriu dar čia per vieną vietą matyti save, bet aš kažkodėl nematau. Aš noriu dar per vieną vietą matyti save. Ir aš galvoju, kodėlgi aš nematau. Jo, tai kaip jūs laikotės, kaip jūs gyvenat, kaip jums sekasi. Sveiki, Liolė, sveiki, irgi jau išmiegoja, ar ne? Jo, žinokit, su tuo laivu, tai šeštadienį ateina čia mūsų vietinė fauna. Sako, nu žinokit, kaip nori taip, šeštadienis tai ne šeštadienis, nėra laivų, tai reiškia ne šeštadienis. Aš kaip visada, žinot, kaip tie jaustukai užsidedu rankytę, sakau, nu nežinau, merginos, nu reiks dabar daryti, nu ką dabar? Reiks, sakau, daryti. Tai va. Tai su tuo laivu tiesiog jo, nėra laivo, tai atrodo, kad čia yra, nu bet vasara, nuo atostogaujančių buvo vis tiek kažkur, ar nepramogaujančių. Jo, tai va todėl ir galvoju, kad tiesiog. Tai va, mergaitės, tokia situacija, su tais laivais tiesiog, nežinau, tikrai darysim kiekvieną šeštadienį, nes visos tiek yra pripratusios ir visos tiek nori. Tai va taip gaunasi. Jo, gerą rytą, ačiū labai, Kristina, už gerą rytą. Jo, ruošiatės mokslo metams. Sėkmės, tikrai, Eurika, sėkmės, tikiuosi, kad viskas pavyks ir viskas bus gerai. Tarp kitko, krikšto dukra mano yra abiturientė Vilniuje. Tai va, irgi tas pats toks, vat galvoju. Nu, vėl aš negaliu matyti šiuo metu, bet paskui gal tada. Tai galvoju, kad nu, vat irgi tiesiog toks vidus pagalvoju, kad ohoho. Ir plus dar abiturientė, tai žinot, kaip būna jo. Būna truputį taip įtemptesnis tas laikas. Jo, va tas ir gaunasi. Ai, Kaune dar lietus yra, ar ne? Monika rašo, lynoja pas mus. Aš kažkodėl tuo džiaugiuosi, nes namirė. Jo, žinokit, sakau, kitą kartą va. O aš žadu šiandien kepti, čia ne į temą, bet žadu kepti tokį biškį sveikuoliškesnį pyragą su avižų miltais pusiau. Tai čia va mūsų tas susibūrimas, kai būna, ir Laimutė kažkaip irgi suaktyvino ir suagitavo, sumotivavo mane dar labiau mūsų Laimą. Tai va, ir nes truputį ten pasikalbėjom, nes vadinasi buvo tikslų panašių. Tai va, tokiu atveju planuoju. Tikiuosi pavyks. Kitą kartą mano planai nepavyksta. Truputį atsiprašau, dabar einu į Facebooką, nes jau čia palikau Facebooką likimo valiai. Taip, merginos, tai tada taip, visoms labas rytas. Danutė, smagu tikrai matyti, labai smagu. O man smagu matyti, kad jūs esat. Jo, aš pamatau jūsų akauntus, galvoju, kaip gerai. Labai gerai, sveiki, Aušra. Jo, mesgijėlis visos, sveiki, labas rytas. Rimutė irgi, Edita, tikrai taip. Ir vėl saulytė Vilniui? Nu jo, su ta saulytė. Su ta saulytė tikrai
tikrai jau viskas yra gerai, jos tikrai reikia, bet jos kitą kartą būna labai daug. Ir nežinau, mane tai labai veikia ir tiesiog tas karštas oras, oi, nežinau. Audronė rašo mokslo metai ant nosies. Jo, mokslo metai ant nosies. Nu, vat, tas toks mūsų, aišku, anūkai jo, rūpešio atsiranda vėl tas toks, ta rutina tokia, ar ne, ritmas, visa kita, vasarą mums galima atsipalaiduoti. Bet, nu, tiesiog taip turi būti, toks yra gyvenimas, ar ne, kaip mes einame į darbą, taip čia ir tie, jo, toks darbinis variantas gaunasi. Jolančiukai, sveiki. Jo, ir čia žiūriu. Nežinau, per ką geriau matosi, per ką merginos geriau girdisi. Nelabai dabar žinau, nes ir čia dabar leidžiu ir jaučiu, kad dar vis tiek yra, matau pagal prisijungimą. Nu, yra, bet gal ir tos pačios čia yra prisijungusios, nelabai, ne visada eina suprasti. Ne visada dabar eina suprasti jo ir tai va. Nu nieko, viskas bus gerai. Viskas bus gerai. Tai žodžiu vis tiek, be visų tų artėjančių rugsėjų pirmųjų, be tų visų mokslo metų pradžios ir to vėl tokio įtempto laiko, bet tikiuosi, kad jūs vis tiek pamesginėjate, panarpūlinate ir leidžiate savo truputį atsipalaiduoti ir tiesiog pasimėgauti tuo laiku ir oru. Ir todėl kažkaip ir pagalvojau, kad gal užimtumas didesnis, mažiau atsakė dėl to mūsų susitikimo. Tokia mintis toptelėjo, kad tiesiog nukeliam gal į kitą savaitgalį, nes ir tikrai pas manęs yra tų mergaičių, mezgėjų, kūrėjų, kurios yra, pedagogės, ar tai iki mokyklinio amžiaus, ar tai mokyklinio, nesvarbu, sakykime, ar ne, jos vis tiek užimtumas didesnis, pasiruošimo darbai. Tai tiesiog grįšim su tuom, tai ir Taip kažkaip ir tas oras ir visa kita, taip kažkaip čia ir pagalvojau. Tai va, jo, skaičiau, kad Lijana rašė, kad Kaune lyja. Instagramas rašo, Monika, labai gerai, tai džiugu. Jo, Lijana irgi Instagramas geriau, visur gerai, Instagrame ryškiau. Tai jo, jūs galite tikrai galvoti klausimus, galit pasvarstyti. Šios dienos tema yra, kaip apskaičiuoti siūlų kiekį gaminiui. Klausimas buvo tikrai pateiktas ir aplamai yra tų klausimų. Yra įvairiausių tų klausimų, bet būna kitą kartą, kad tą klausimą, tiesiog negaliu, kaip pasakyti, ne todėl, kad negaliu, bet pagal apimti norisi, kad neskubėt, sustiguoti ir kad visiems būtų, neskubant, sakykime, eigoiškai viskas išdėstyta ir tiesiog pasirenku tuos visus klausimus, nes tų klausimų, žinokit, yra tokių, kad įvairių. Jo, man jie įvairūs, man jie nuolatiniai pirkėjui arba mezgėjai, kūrėjai, jie yra galbūt labai tokie arba svarūs, arba, nes jeigu klausia, aš galvoju, kad domisi, tai tokiu atveju ir norisi, kad atsakyti ir neskubėti ir sudėlioti. Dar pagalvoju vieną dalyką, dar čia persijungsiu, pasižiūrėsiu. Tai tikrai būna įvairiausių, žinokit, ir šiandien turėsiu vėl užbėgti įvykiams už akių. O, dabar sumašiau, kaip čia yra viskas gerai. Aha, čia kažką reikia padaryti, tik merginos nežinau ką dabar. Tik dabar nežinau ką. Ai, gal dabar padariau. Nu va. Jo, labas rytas, norėjusi, aš vis galvojau, truputį vėliau viskas vyksta, tai aš dabar matau save per kitą vietą. Žiūriu, tikrai yra prisijungusių. Jo, Instagram irgi tikrai. Tai va, tai klausimai įvairūs ir sveiki Sigitėlė jo ir visokiausiai. Tačiau dabar pradėsiu nuo tokių mažesnių, kad, sakykime, atsakyti, nes buvo klientės, kurios prašė ir aš suprantu, kad joms aktualu, svarbu ir visa kita. Buvo klausimas, sakykime, ką galit pasiūlyti būtent iš moherio. Iš moherio dabar, matot, kadangi man kažkaip norisi taip labai tiksliai pataikyti tam tas, kuris klausia, tai kūrėjai, mezgėjai, ar ten jinai yra mėgėjai, ar ten yra jinai profesionalesnė jau, sakykime, ar ne, nes mūsų rate mes turim tikrai įvairių ir labai stiprių mezgėjų, kūrėjų. Jo, bet man norisi atsakyti, tikrai taip išsamei, kiek aš žinau tą informaciją. Ir tada aš pradedu irgi pati klausinėti. Ir tas klausinėjimas, jisai, aš manau, yra natūralus, ar ne? Nes
žodis moheris tai nereiškia, kad, sakykime, mes su kliente arba su kūrėjai įsivaizduojam tą patį dalyką, ar ne? Nes aš galiu įsivaizduoti, sakykime, siūlą, sakykime, va tokį, ar ne, su plauku. Kaip jums dabar parodyti, negaliu dabar greitai pribėgti čia kažkur pasigriebti. Galvoju, kur čia reikėtų pagriebti. Nu va. Kitas klientas gali įsivaizduoti, kad, sakykime, jisai sakys, va čia, žinokit, yra moheris, va čia moheris. Tai va, tai pirmoj pradžioj, kadangi aš buvau pasakius, kad aš paaiškinsiu, pirmoj pradžioj, pirmas dalykas vis tiek yra, ta prasme, ta vaizduotė, kokią mes ją turime. Ta vaizduotė geriausia pasireiškia, žinokit, iš nuotraukų. Man tikrai labai sunku yra kitą kartą nuspėti, ką žmogus įsivaizduoja, ką klientė nori. Ar jinai nori, sakykime, ten su dideliu plauku, ar jinai nori su mažu plauku, ar jinai nori su kažkokiu tokiu plaukeliu, ar jinai nori su didesniu plauku. Ir šitą aš galiu vadinti moherį. Tai va, tas moheris, jisai turi, kaip pasakyti, kadangi nėra apibrėžimo, technologijų yra tokių, kurias dabar tie fabrikai išgalvoja ir mes tikrai nelabai ta prasme, galim atskirti kitą kartą ar ne, tik tai, va, jeigu vartant technologinę kortelę, aš matau, kas yra daroma su siūlu, tai aš galiu tada pasakyti, bet pirkėjui, klientui, jisai nesupras. Dar vieną labai norėčiau parodyti vieną dalyką, bet pasimsiu čia su tais savo laidais. Tai va, tai kodėl pasėmiau? Todėl, kad noriu labai išaiškinti, kad būtent kodėl yra svarbu man gauti nuotrauką ar aprašymą, jokio skirtumo. Man jokio skirtumo, man tik reikia, kad aš matyčiau, ką žmogus įsivaizduoja ir tada galim diskutuoti toliau. Nes kitam atrodyti moheris gali, pavyzdžiui, kuris nėra susidūręs, jam ir čia gali atrodyti moheris, ar ne, merginos? Sutinkate? Sutinkate su manim? Kad va, ir čia gali atrodyti, ar ne? Ir čia gali atrodyti, ir čia gali atrodyti. Bet ir čia parodysiu, tada visur parodysiu. Ir čia gali atrodyti. Ir va čia gali su tokiu nedideliu pukeliu, matot, ar ne? Jo. Nu čia jau didesnis tas pukelis, ar ne? Čia tas mažesnis, sakykim, toks pukeliukas. Tai va, šitie visi tokie siūliukai, aš tikrai galėčiau prinešti labai jų čia daug ir parodyti, jie visi gali labai panašiai atrodyti. Bet jie visi viduje, ta prasme, savo gamybinių procesų gali labai labai skirtis. Ir dabar, būtent ta nuotrauka, kurios man reikia, jinai man yra svarbiausia, nes man, kada atsiunčia nuotrauką, aš matau, ko klientas nori. Nes malonu vis tiek yra, ar ne, sakykime, gauti kokybišką atsakymą, informaciją kokybišką ir kada paskui jau pats pasidarai ir matai, kad tu gavai rezultatą tokį, kokį tu vizijoje turėjai, vaizduotėje turėjai, tai viskas yra kaip ir, nu tiesiog, ir pamalonina ir patį tą kūrėją, ar ne, tą mezgėją, sakykime. Tai būtiniausia, žinokit, yra vis tiek nuotrauka. Būtinai labai prašau. Mano visos mergaitės, galiu drąsiai pasakyti, kurios tikrai dirba su manim senai, jos visos žino ir net nekyla abejonių, jos visos siunčia. Visos siunčia. Ko reikia, piešinukų, paveiksliukų, nesvarbu. Ko tik reikia, jos visos siunčia ir jos sako, Vaida, padėkit, man reikia šito ir šito. Okei, jokių problemų, jo. Tai va, bet aišku, visada ir atsiras, žinokit, tų naujų ir jų tikrai merginos bus. Ir vis tiek, gausim klausytis tą patį, nes, turiu paaiškinti, nes žmogus nesupranta. O norisi atsakyti, neatsakyti negaliu irgi. Tai va, tai su tuo moheriu, žinokit, yra va taip. Gali būti moheris ir, sakykime, ten pagal kainą, kokį jūs norit pasimti, va, ir čia mūsų japonas, ar ne, jisai labai lengvas, yra visa kita. Jau čia tada priklauso, sakykime, pats pojūtis, siūlo apimtis galbūt irgi ir išvaizda, žinokit, priklauso nuo to, kokį jūs jį pasirinksite, kiek jūs savo galite leisti, jeigu jūs norite labai jaukaus, malonaus, švelnaus, va tokio kokybiško gero gaminio, tai tada, aišku, jau reikia ir tada imti su geresnė sudėtim. Jeigu jūs norite kažko truputį pigesnio, viskas tvarkoja, jokių problemų, galima imti ir pigesnį. Tai dabar, kadangi pas manęs buvo paklausimas, tu atsigersiu kavos, dar labas rytas visoms, labas rytas merginos. Tikiuosi, aš čia ir taip darau. Tai va. Tai
Kodėl aš dabar priejau prie šitos dar minties? Šita mintis yra tokia, kad, sakykime, gali būti, ne, pažiūrėjau, sudėtyje, man rašo klausimą, kokį galite pasiūlyti moherį. Dabar galvoju, kur yra. Ir, sakykime, nu kaip pavyzdys. Ir aš galiu sakyti, jeigu aš neturėčiau technologinių kortelių, aš galiu sakyti, jeigu pas manęs būtų stokas, aš sakyčiau, va čia yra moheris. Va čia yra moheris. Ir viskas. Ir jūs tikrai nieko nesuprasit. Nes ir aš, sakykime, vizualiai iš akių, sakykime, va taip pasižiūrėjus, nu kaip, nesu profas, nesu skaneris, kad nuskanuočiau ir žinočiau, sakykime. Bet kadangi mes turim technologinės korteles, tai aš galiu drąsiai sakyti, kad jūs galite labai apsirikti. Jeigu jūs labai norite, būtent, todėl aš ir pasakau, nes gali būti ne moheris, o alpaka. Jeigu yra kaina nedidelė, mažesnė kaina, ar ne, sakykime, jūs matote siūlą su plauku, ar ne, su plauku, tą tokį iššukuotą, vadinkime, ar ne, iššukuotą, nes moheris technologiškai yra iššukuojamas, jeigu jūs norite, aš galiu papasakoti, kaip jis yra daromas jo, tai žinokite, kad tai nebūtinai gali būti moheris, bet moheris ir nesuperkit moheris, kuris yra pats geriausias. Fabrikai vadina įvairiai. Vieni vadina baby kid moheris, kiti vadina super kid moheris, bet šitos frazės reiškia praktiškai vienodai. Tai jeigu jau jisai ten rašo, kad porą kartų, sakykime, baby super kid moheris, reiškiasi, kad jinai labai gerai išrinkta iš tų gerųjų vietų, minkštųjų vietų ir visa kita. Bet jeigu jisai, sakykime, rašys kid moheris, pavyzdžiui, Indiana kid moheris, tai ten jisai yra kid moheris, man atrodo. Aš dabar viską orė, žinokit, sakau, tai aš iš vis dar tik raidės pasirašus, kad trumpiau būtų rašyti, aprašė turėtų būti. Tai žinokit, taip ir bus, bet čia yra tikras moheris. Tai yra tikras moheris įdėtas ir tai yra ne alpaka. Ką aš ir norėjau pabrėžti, labai dažnai gali būti, kad tai atsiranda alpaka ir alpaka pamažina kainą. Labai daugelyje, ne tik stokė, ne tik kamoliukose, ir kamoliukose tikrai labai dažnai gamintoje deda alpaką, vien todėl, kad, sakykime, jinai yra pigesnė. Jinai tikrai yra pigesnė, iš jos galima gauti pigesnę kainą ir visą kitą. Ir kadangi manęs klausė, koks būtų pats pigiausias moheris, jeigu kalbam apie moherį ir kokybę, tai pats geriausias moheris, sakykime, būtų Indiana. Tada eitų Riksas. Nu ten, femo, hens, sakykime, tie žodeliai, kiti jūs, jeigu moheris įsirašysit, jums arba į tą grupę nueisit, jums viską išmes. Dabar žemėjančiai į apačią, tada eitų pavadinimas basijo. Nes ten yra ir alpakos, ir moherio, aš irgi mintinai neatsiminsiu. Taip, 26% moherio ir 26% alpakos. Čia yra basijo. Va šitas yra basijo. Tai jo 100 gramų kainuoja 11,50 €. Bet moheris visame pasaulyje, ar ne, yra, nu kaip, prekiaujamas po 25 gramus. Tai dabar 11,50 dalinkim iš 4, tai šito 25 gramai kainuoja 2,87 €. Jo, ir mūsų planas dar toks ateityje yra tikrai, pavyzdžiui, moherį parašyti visur 25 gramų kainą, nes moteris manęs, kai klausia paskaičiavimus, joms yra tiesiog lengviau. Tai čia kita tema. Tai va, tai 25 gramai basijo kainuoja 2,87 €. Tai yra pigiau negu kad Alizé Kid Royalis. Aišku, ten vėl kitos sudėtis, ten vėl kiti metražai, ten žinokit, yra visokių tų niuansų. Bet ką norėjau pasakyti? Toliau. Tai basijo pavadinimas jo. Jeigu jums netinka, sakykime, vieną giją, jūs gali dėti 2 gijas. Ir jeigu aš gerai pamenu, čia visos basijos spalvos yra numekstos iš 2 gijų. Visos iš 2 gijų yra numekstos. Po vieną giją gausis tas orinis lengvas toks, čia kur rodžiau tuos pavyzdėlius, sakykime, ar ne. Ir tiesiog bus toks lengvutis. Taip, gerai, tada, kadangi man čia jau yra šilta, tuoj minutę. Oi. Nu va, grįžau. Grįžau į šeimą.
Taip, Virginija, sveiki, sveiki, Vilmutė, sveiki. Genutė, sveiki visos, jo. Tai va, tai sakykim, tai situacija, sakykim, vat, su tais moheriais yra tokia. Dabar taip, gerai, minutę, tuoj žiūriu, yra klausimų. Tikrai, merginos, klauskit jūs, nes vis tiek bus. Basėjo metražas yra 1000 metrų. Taip, basėjo metražas yra 1000 metrų. Indiano metražas irgi 100 gramų yra 1000 metrų. Tai 25 gramuose bus 250 metrų. 250 metrų. Jo. Tai va toks. Šiaip gana neblogas, tikrai fainas ir čia mano tie pramėgsti pavyzdėliai, kur čia rodžia varnetą tokį su blizgučiu. Tikrai va labai, labai neblogas yra, man patinka, bet yra dvi gijos basėjo. Lengvas, toks orinis ir palyginus neblogas. Kitą pigesnį variantą mes turim siūlą Agata. Agata yra su elastanu, tai ten tuoj pažiūrėsiu. Taip, kitas yra Agata. Jo, čia yra, va, žiūrėkit. Aš galvoju, kad čia yra alpakos, matot, aš jau pati ne viską beatsimenu. Čia alpakos nėra, čia yra merinas ir žiūrėkit, ar jūs pasakysit, kad čia yra ne mokeris? Ar jūs pasakysit? Nepasakysit, ar ne? Aš irgi nepasakyčiau, žinokit. Čia yra su pūku, jisai prasimesga su pūku, kažkur tikrai yra pavyzdys, prasimesga su pūku, čia yra siūlas su elastanu. Tai, bet iš pažiūros klientas nesupras. Tai gerai, kad mes turim technologinės korteles ir kad mes matom, sakykime, visus aprašus, visus duomenys. Jo, visus duomenys. O tai čia užrašyti aš galiu, kaip sakant, ar ne? Jo. Tai va, tai čia yra tik tai 35% merino, kuris yra iššiauštas, iššukuotas, visa kita sudėtis yra sintetika. Jo, čia yra akrilo, kad paminkštintų poliamido, kad palaikytų siūlą ir 2% elastano. Jis priduos tvirtumą. Šitą siūlą tikrai ir kepurėm galima, ir pirštinėm, ir kojinėm. Ir prie kojinių kas deda, tikrai visos džiaugiasi, nes 100 gramų, 1100 metrų ir kaina 6,50. Tai va ir vėl, 6,50 dalykim iš 4, €62 centai. 25 gramai, €62 centai. Nu, nežinau, pigiau tikrai. O va. Matot, ir yra Agata pavadinimas. Ten, nežinau, su elastanu greičiausiai turėtų būti toj grupiai būtent, va, jeigu pasižiūrėt. Tai, sakykime, va, toks labai trumpas, greitas apibūdinimas apie tą moherį, kad kokios kainos visa kita. Riksas mūsų yra su 40% šilko, tai visi tą žino, čia yra viskas arkliukas, super duper ir visa kita. Taip, Riksą mes laukiam, jo, japonai turi atvažiuoti ir ten truputį pradėjom dirbti dar kitų principų, kad turėti visą paletę ir taip toliau. Tai čia ateitis. Tai va, dabar toliau buvo prašymas parodyti, sakykime, dabar galvoju, nu čia panašiai, bet dar turėjau nusikelt vieną rytą, bet nenusikėliau. Bet tada jau pereisiu prie, žinokit, merginos, prie paskaičiavimo, nes kad nepraeitų laikas. Tai va, čia yra pramėgstas petitas su dvi skirtingos petito spalvos, su Riks su moheriu. Jo, bet ir taip atrodo, čia šviesesnė, o čia tamsesnė. Galvoju, kad ateičiai turėčiau mėgsti šitą. Toks mano planas. Yra tokia vizija, todėl taip ir yra pramėgsta. Noriu tokios lengvos, paprastos palaidinės, tokios spalvos, kuri tiktų prie visko. Tai va, dabar gerai, dabar pagrindiniai dalykai, čia va, ką mes ir dabar kalbam apie paskaičiavimą, sakykime, ar ne? Apie paskaičiavimą. Taip. Liena rašo, kaip aš jums pavydžiu tarp gyvenimą, tarp tų siūlų. Ačiū, Liena. Jo, žinokit, šiaip yra tikrai ta kūryba dalinai yra ir kitą kartą aš esu pasakiusi, kad antiek užvaldo, kad arba tu gali, būna dienų, kada tau sekasi kurti, arba būna dienų, kad tau nesiseka ir tu net neprieini, o būna, kad tu paimi ir wow, kažkas gaunasi. Tai va, kažkas gaunasi. Tai va, dabar apie mūsų paskaičiavimus. Su paskaičiavimais yra tokia situacija, kad būtų kažkokia ten
statistika, informacija, surašytos knygos, ta prasme viskas išdėstyta pagal formulės, visa kita, nu nežinau, aš gal ir neieškojau, gal ir yra, gal aš neradau, bet nelabai ir ieškojau, kadangi tiesiog gyvenimas sudėliojo visą gyvenimo eigą į darbo pobūdį taip, kaip yra, tai tokiu atveju ir aš buvau, kaip tiesiog viskas gavosi iš savęs ir buvau priversta kažkaip tai sužinoti, išmokti ir įsigilinti. Kažkas rašo, jau šitą įsigijau šeštadienį. Labai malonu, labai malonu. Jo. Tai va, tai tokiu atveju aš kalbu dabar iš savo patirties, ką žinau ir aš manau, kad ir visos kitos žino, daugelis žino, bet tiesiog vis tiek aišku, kada jeigu klausia, tai reiškiasi domina šitie klausimai. Pirmas dalykas yra, sakykime, labai sunku ir vėl yra labai konkrečiai pasakyti. Gal todėl, kad aš pati labai mėgstu konkretumą, gal dėl to man yra sudėtingiau ir labai patinka viską tiksliai paskaičiuoti ir padaryti, bet šiuo atveju ne visada galima, sakykime, galima apibrėžti, aš pas savęs, ką aš turiu, aš galiu apibrėžti. Bet jeigu manęs klausia, ateina ir sako, jūs man pasakykit, kiek reikės siūlų man megztukui? Mano pirmas klausimas, iš kokių siūlų? Iš kokių siūlų? Kodėl aš dabar vėl kalbu? Kalbu todėl, kad siūlas gali būti suvytas visai skirtingai. Jisai gali būti suvytas labai stipriai, jisai gali būti suvytas lengviau, jisai gali būti išvis lengvai. Kitas labai svarbus dalykas. Siūlo suvyjimas, mezgimo tankis. Mes kiekviena mezgam skirtingai ir, sakykime, būna taip, kad jeigu aš paskaičiuoju pagal savo paskaičiavimą tą, kurį aš pramezgu, nes jeigu aš mezgu ir matau, kad yra pavyzdėlis negerai, aš jį išardau iki tiek, kol gaunu reikiamą tankį. Arba mezgu kitą. Specialiai, kad parodyti kitą tą pavyzdį, palikti senąjį pavyzdį, sakykime, kad klientas matytų, kad čia yra negerai. Ar ne? Sakykime, va šitai. Tai va, tai kadangi aš pramezgu, aš žinau ir man jau gaunasi, sakykime, mano tankis. Ir pagal mano tankį aš paskaičiuoju metrus. Tačiau, jeigu mezgėja mezga laisvai, tai gaunasi, kad natūralu, kad akys yra didesnės ir jinai nesumezga viso kiekio, jai lieka to siūlo. Ir aišku, sako, man liko. Tvarkoj, labai gerai, nusimegsit kepurę, reikia džiaugtis, jeigu liko ar ne. Jo, bet tai nereiškia, kad jisai dėvėsis gerai. Tai tikrai nereiškia, kad jisai dėvėsis gerai. Nes labai stipriai dėvėjimas priklauso nuo mūsų mezgimo tankio. Labai stipriai. Ir fabrikai, tekstilės fabrikai, kol pagamina tą pavyzdį, kol atidirba tą, sakykime, pirmuosius ar ne gaminius, ten irgi yra tie tankiai, žinokit. Yra tikrai tie tankiai. Ir čia yra labai daug visokių tų niuansų, žinokit. Tai va, tai tikrai labai stipriai priklauso mezgimo tankis, siūlo suvyjimo irgi, sakykime, kaip čia pobūdis, ne, toks, kokį rūbo tipą mes megsim, didelį oversizą, ne oversizą, visą kitą. Visi šitie niuansai labai yra aktualūs. Suvyjimo tankis labai irgi aktualus yra dar pas mus. Kodėl? Todėl, kad, sakykime, pas mus yra siūlai, ir vėl, kadangi aš kalbu tik apie savo tai, ką mes prekiaujam ar ne, jie yra, sakykime, apdirbti parafinu. Jos būtina prasimegzti pavyzdį ir tik tada, sakykime, pasiskaičiuoti. Nes gali būti, kad jūs prasimegsit, jums atrodys siūlas toks visas užspaustas, kaip mūsų superdželongas, kaip mūsų babas, sakykime. Ne visi, žinokit, tikrai ne visi. Pavyzdžiui, princas tiek neatsiskleidžia, imidžas tiek neatsiskleidžia, riksas tiek neatsiskleidžia, moheriai irgi. Moheriai yra mažiau apdirbti parafinu. Nes, tiesiog taip reikia. Taip reikia, nes jie aplamai, kai sukasi, žinokit, jeigu su parafinu, juos iš vis netgi suvyti yra sunkiau. Mes, kai jau ten vyjam su elektroniniam tom mašinom, tai čia jau žinom, kaip ką padaryti, nes tiesiog jie sukimba plaukelį su plaukeliu, bet čia tas pats ir su alpaka yra. Tai va, tai tie visi pūkutesni, jie yra mažiau apdirbti parafinu ir mažiau visi pūs.
Ir kadangi mažiau visi pus, jūs tiksliau pataikysite tą tankį. Ir vėl tada, sakykime, tas prasimesgimas yra būtinas, kad jūs žinotumėt. Irgi. Tačiau tas preliminarus paskaičiavimas, sakykime, atsižvelgiant į visus tuos niuansus ar ne, tai gautųsi, sakykime, grubiai kalbant, būtent yra toks, kad M dydžio megztukui man ilgomis rankovėmis, aš galiu imti tokį viduriuką, žinokit. Ir aš imsiu dabar metrais, o jau gramais paskui, sakykime, jūs gal ten įsiversit, ar kaip jau bus. Tai reikėtų, aš vidutiniškai imu, sakykime, grubiai, bet ne tokio prigludusio, bet tokio biški laisvesnio, apie 1500 metrų. Čia, bet aš sakau, aš negaliu kitą kartą atsižvelgti, žinokit, pavyzdžiui, aš turiu konkretų pavyzdį, kad aš pasakysiu ir jisai nesutaps. Ir kodėl yra kitą kartą labai sunku pasakyti, kad mes negalim, jeigu būtų galima, pas mus būtų numatyta kažkokia lentelė, kurioje, sakykime, būtų parašyta tam tiek. Tačiau dėl šitų visų priežasčių mes negalim padaryti tos lentelės, nes tiesiog mes patys nukrypstam nuo tos situacijos ir gaunasi tokie paskui, žinot kaip, o klientams atrodo, kodėl čia parašėt, o kodėl sakot kitaip. Tai, kad išvengti šitų tokių užbėgimų, tiesiog tokių bereikalingų diskusijų, mes, to dalyko nedarom, nes svarstėm tą dalyką, bet priėjom tokios nuomonės, kad, negalim, nes turi turėti nebent tokį stabilų siūlą. Pavyzdžiui, dabar, jeigu mes imtume princą, ar ne, princas, mažai įsipučia, sakykime, stipriai suvytas, tai man reikėtų 1,5 mažiausiai, netgi, sakyčiau, 1600 metrų. Dabar dar pati susimašiau, žinokit, matot, galvoju. Tuoj padalysiu. Oi. Ir to dar, žinokit, ir vėl, dabar tiesa, dar irgi nepasakiau, aš kada pradedu merginom sakyti, aš kalbu apie gaminį, tik gerosios akys, be kaklo, kaip ir sakiau, ne prie pat kūno, bet trupučiuką laisvesnį tokį, bet savo dydį, M dydį, visada M dydį. Neprailginta, ne kad nestandartinės kitas turiu rankovės ir visa kita. Tai tiesiog 1500 būtinai metrų reikia. Jeigu kalbam apie princą, apie superdželongą, apie basmę, apie, nemažai tų siūlų. Nemažai. Apie tą patį imidžą, jeigu mes kalbėsim mūsų plonai meriniuką, mes galim kalbėti apie 1500, tačiau imti, pavyzdžiui, 3 gijas. Pavyzdžiui, imti 3 gijas, bus labai, plonesnis bus storis negu princo, tikrai plonesnis, bet pakankamai geras storis. Ir jeigu jūs nemezgate labai laisvai, jūsų tankis gausis labai geras, tai būtų, sakykime, kokie 3,5 virbaliukas mano rankom, ir jums užtenka 300 gramų. Imidžas kešvūlas ir visi tie plonieji, kur yra plonasis merinas 2 drop 28 arba 2 drop 48, ten jūs pasižiūrėję, pavyzdžiui, ir jeigu jūs pirksite, kur yra 2 drop 28, tai ten gaunasi 1400, 2 yra 2 drop 30, tai jūs turit pasvarstyti, kad jums reikės, sakykime, po 1500 3 kartus. Tai 4500 metrų. Arba, grubiai kalbant, sakau, 300 gramų. Tai bliuskutėj, sakykime, ilgomis rankovėmis, šitai. Čia, sakau, tokių niuansų kitą kartą būna, labas rytas, Rasa. Nes, pavyzdžiui, bet mes tą patį bet suprantat kaip yra, bet toks pat variantas, sakykime, iš to pačio siūlo gali būti mezgamas retas. Retas, dar retesnis negu čia, ar ne, pavyzdžiui, dar retesnis, merginos, negu čia. Tai ir vėl, tai tada tokiu atveju jį galima megzti, niekas nedraudžia tai daryti, tikrai niekas nedraudžia tai daryti. Jo, tai iš karto tik tai reikia suvokti, kad gaminys tikrai jisai, siūlas yra laisvas, jisai nesukimba, jisai tada šerpetosis daugiau ir pilingavimas angliškai arba burbuliavimas lietuviškai, jisai nebūna vien dėl siūlo. Jisai būna ir dėl mūsų netinkamai parinkto tankio. Dar ir dėl šito.
Tai megzti mes galim, daryti mes galim tikrai ir sunaudosim mažiau. Ir bus tie, kaip su skylėm 8-10 virbalai. Tikrai taip, viską galim daryti. Tik klausimas, koks dėvėjimo periodas būtų. Kiek ilgai mes jį dėvėsim. Tai va. Tai moteriškam M dydžiui, sakykim, apie 1500. Jeigu jau yra didesnis, vadinasi, dėkim 2000. L dydis koks 2000 metrų. Vyriškam, sakykime, megztukui tikrai manyčiau reikia 2000-2200 metrų, bet tai yra jau tokiam, mes savo sūnui, Mangirdui, sakykime, kad man yra lengviau orientuoti, sakykime, ar ne? Jeigu jisai yra L dydžio, laisvesnis modelis, sakykime, jo, būtent tiek reikėtų, ar ne? Jeigu vyras yra stambesnis, toks masyvesnis, tai tikrai iki 2400 metrų 2,5. Tai tikrai, kalbu vėl be pinių, merginos be nieko, žinokit, be pinių. Monika rašo, negražu tie skylėti. Man tai irgi, žinokit, negražu tie skylėti, čia yra tokios momentinės bangos, pusę metų paeis, paskui jie nebeis, nes, jie tiesiog... Banga tokia ir ten su tokiais tarpais, turi vis tiek dėtis, kad kūnas nesimatytų, nebent jaunas gali, bet, yra niuansų, reikia atsižvelgti, kad neužkliūtum kur nors irgi niuansėliai tokie ar ne. Čia kiekvienas mes turim savo nuomonę. Mes todėl tokių ir nelabai ir pramesginėjam tų su 80, nes klasika, stabilumas, pastovumas, kokybė. Pradžioj kokybė, o paskui jau visą kitą. Mes kalbam apie tai. Jo, nes, tikrai, aš tai labai, kokybę vertinu labai. Tai va, tai vyriškam irgi jau nusprendėm, kad iki 2400 metrų reikia, ten ir pagal gramus turi skaičiuoti, vis tiek pasiskaičiuoti. Tikrai visada paskaičiuoju, padedu taip orientaciškai, pasakau ir manau, kad visoms, tikrai nekyla toj vietoj klausimų. Tik žinot, aišku, pas manęs yra labai daug taškų tokių, per kurias manęs klausia, tai tikrai būna, kad aš neatsakau savalaikiai, nes ir paštai, ir info, ir messengeriai, ir Instagramai, ir kaip tik būna, kad suvėluoju, bet tai yra natūralu. Ir dar, kaip ir sako, jūsų telefono nėra. Jeigu dar būtų mano telefonas, tai įdėtas kur nors labai atvirai, tai žinokit, aš neturėčiau laiko bedirbti. Aš juokauju, aš turėčiau laiką tik tai atsakinėti, jo. Tai va, tas draudimas yra padarytas, mes, tiesiog pasidarėm jį taip, jo, bet kas nori, tas vis tiek atranda ir mano mergaitės. Mano mergaitės atranda visada viską, jo. Dabar suknelė. Suknelė, mano dydžių suknelė reikėtų apie 2200, aš pirkčiau 2200 metrų. Klasikiniai, be kaklo, neplačiai, klasikiniai va šitie. Jeigu, sakykim, ilgom rankovėm, ar ne? Jeigu, sakykim, mes vėl būtume didesni ten, ar ne, visa kita, tai automatu, sakykim, reikėtų dar daugiau ten, nežinau. 2,5, 2,6, 2,8, žinok, tikrai taip. Aišku, pliusas pas mus yra tai, kad, sakykim, tikrai tą siūlą galima gauti, vis tiek jį gamina. Aišku, jeigu paletę pakeitė, tai jau mes jo negausim ir jo nebus. Ir jeigu gamyboje nėra, jo tikrai nebus. Nesakau, buvo situacijų, kad aš ten rašau, Vaida, pagaminsim, kai surinksim 1,5 tonos. Tai palaukite, aš viską suprantu, nes dėl manęs negamins kažkiek. Tai jeigu gamina visą kiekį 1,5 tonos, reiškiasi ir gamins. Tai, nes mes dirbam su dideliais fabrikais, mes nedirbam su mažučiukais. Jo, gal kažkada pradžioje mes ten, kaip sakant, pati pradžia buvo, bet pas mūsų yra dideli fabrikai ir su dideliais fabrikais mes tikrai tą dalyką ir darom, žinokit. Ir tikrai galima, laukiam, jeigu negaunam, sakykim, kažkokių pozicijų, tai aš ką ir sakau, mes perėjom į kitą truputį sistemą, perėjom kitokią pasirinkom dabar poziciją, kad turėti visas spalvas, nes mūsų kai kurie siūlai yra, žinokit, jo, yra VOV. Yra VOV, kaip merginos, kad rašo, Danutė, ačiū labai. Tikrai taip, yra VOV. Riksas tai yra buvęs pavadinimas Reinė, japonų moheris. Va čia, kur aš įrodau pavyzdį. Jo šičia, kaip pavyzdys, va šitą paimsiu ar ne. Riksas turi 40% šilko, 60, matot, kad nesumeluočiau, 60% super kid moherio. Jo, 100 gramų yra 1200 metrų, jisai yra be galo kokybiškas.
100 gramų kainuoja 37,56 €, o 25 gramai kainuoja 9,39 € liktai. 1200 metrų. Dabar vienos gijos kukliam mažam ant didesnio virbalo kaip ir pakaktų, bet būtų su didesnėm skylėm. Daugiausia merginos perka 125 gramus. Pavyzdžiui, elektroniniai 125 gramai 5 kartai, arba būna ir 8 kartai dažnai būna, vat po 2, aš nežinau ten. Aš matot, aš kai atvirkščiai darau, tai man kitaip gaunasi jo. Bet va tada tiesiog jūs jau turėkit omeny, kad nuo 1500 iki 2000. Sveiki, Vida, jo. Sakiau, ar visada reikia skaičiuoti, jei megztukui reikia 1000 ilgių vienos gijos, tai mezgant iš 2 gijų reikės 2000. Aš manau, kad Daina taip, žinokit, nes vis tiek viskas gaunasi, kol jūs neperlipate į tam tikrą per didelį storį virbalo. Kol pas jūsų virbaliukas yra, sakykime, vidutiniškai 3,5, jūs tikrai galite tai skaičiuoti, va 1000, sakykime, vienos gijos 1000 tikrai. Bet jeigu jūs, sakykime, perlipsit į viršų, ar ne bus, jūs sudėsit, sakykime, kokią 10 gijų vatų, tai logiškai mąstant, tas siūlas gausis labai storas, reiškiasi, mes imsim labai storus virbalus ir mums jo nebereikės. Sakykime, ar ne. Bet šiuo atveju, jeigu mes mezgam iki iš kokių 4 gijų po 1000, sakykime, tai tikrai vat, visada jo. Reikės 2000, iš 3 reikės 3000 ir iš 4 4. Ir tada turėtų kaip ir pakakti, jeigu jūsų dydžiui pakanka 1000. Jo. Bet vat, jeigu, sakau, jūs ten sudėsit jų labai daug, tai jums tada automatiškai jų reikėtų mažiau. Pavyzdžiui, gal 800 tada vienos gijos ilgio, ar ne? Va šitiek. Čia aš manau, ar tai suprantamai atsakiau, tiesiog būtų gerai, kad jeigu dar jo, ar suprantamai atsakiau, nes kad taip, Jūratė, kažkuri Jūratė rašo, laba diena, ar gal galite, užsakykite iš Ukrainos, kur Liudmila, aš žinokit, mačiau tą Liudmilą, domėjomės, mes tikrai domėjomės tais virbalais, aš nežinau, žinokit, ar 100% negaliu atsakyti nei taip, žinokit, jo, 100% negaliu atsakyti nei taip, tikrai domėjomis visą kitą. Ir netgi turim, man atrodo, visą informaciją turim, bet, galim pabandyti, jo, įdomu, ar ten kažkas yra vau, mes matot, kažkaip labai džiaugiamės savo koleidžių, tai va, todėl ir kažkaip va taip tą alternatyvą, nežinau, neatsimenu dabar ir tų kainų, žinokit, negaliu pasakyti, kad labai, kažkaip, man atrodo, panašiai gavosi. Jo, tai vat, gerai, ačiū už paskatinimą, tikrai taip, Liudmila jo. Liudmila žinau, Liudmila irgi va, turi įsigijusi, pirko šitą ir dar svajoja apie babą. Jo, tik tas laikas yra ten truputį kitoks pas juos. Jo, kuo storesnis siūlas, Monika labai teisingai rašo, kuo storesnis siūlas, tuo mažiau metrų reikia. Tai va, ką aš dabar dar norėjau merginos prieiti, dabar prie to storesnio siūlo. Dabar taip, storesnis siūlas. Tuoj atsinešiu, gerai? Reiškiasi, nepasidariau namų darbų, matot? Nepasidariau namų darbų. Kiek yra valandų? Jo. Dabar kas gaunasi? Bet ką aš ir sakiau, kad ne visada galima nusakyti. Labai skirtingai yra nuo siūlo tankio, nuo pačio siūlo porumo ir taip toliau. Tokie labai subtilūs dalykai, kad ir mano šita Mulberry bliuskutė, jinai yra buklė, jinai yra puri, jai reikia storesnio virbalo. Metražas automatu yra mažesnis. Čia yra 600, kokie 700 metrų. Čia yra 700 metrų. Tai va matot, ir mes niekada negalime apspręsti labai tiksliai. Vat paėmiau siūlą aulą, mūsų bukliuką, tą, kur yra sūri alpaka, kuris yra labai švelnus ir labai minkštas. Kaip tik dabar vat, po fabrikų atostogų pradėsim žiūrinėti, nes buklė labai reikia, nes tikrai perka. Tai va, tai šito siūlos, jeigu 100 gramų yra 300 metrų, tai šitas siūlas yra analogiškai princo metražui. Tiek šitas siūlas merginos, tiek princės siūlas analogiškas metražas.
Ir dabar kas gaunasi, šito siūlo bliuskutėje man reikia 200 gramų, nes matėt, grupėje buvo įkelta ir aš mezgiau, ir aš sunaudoju 197 gramus, jo, ar ne? O princo tokio pat metražo reikėtų apie 600 gramų. Tai suprantat, va čia yra tas toks skirtumas, kodėl dėl tų priežasčių ne visada galima nusakyti, nes tam siūlui reikia oro. Bet jam reikia erdvės, jam reikia, kad nebūtų tos skylutės užkištos, tokios stiprios. Ir kaip aš sakau, užpildytos skylutės. Nes kitą kartą aš dar klausiu, ar jūs norite, kad būtų užpildytos tos, kokios tos faktūros jūs norite, ta prasme. Jo, nes vat ir gaunasi tokie visi tie niuansai, kad truputį paskaičiavimas. Tai mūsų aula, Lia Eko, vat kaip Monikutė kad rašo, kad Lia Eko. Ten, nors Monika rašė, kad kažkaip jos Monika 400 gramų lyg tai pirko, ar ne, Monika? Ir neatsimenu, ar užteks ar ne, vat. Tai va, tai čia žinokit, visi tie bukliukai, visi tie puresni, jiems reikia erdvės ir jiems reikia kitokio metražo. Tai aišku, gal ir galima yra, sakykime, kokią lentelę daryti ten, kad lygų siūlas toks, buklė toks, aišku. Tos, kurios mezga, tos tikrai supras, bet tos, kurios nemezga, dažnai joms vis tiek bus neaišku ir vis tiek kils klausimų. Tai tokiu atveju aš galvoju, kad vis dėlto yra tiksliau, kada mezgėja parašo, paklausia ir mes atsakome ir, vat vis tiek viskas kažkaip susidėlioja, prasisprendžia ir taip toliau. Jo. Vilmute, šitą savo megztuką aš mezgiau 5,5 numerio virbalų, 5,5 jo. Tai va, tiek ir tiek sumezgiau. Tai visos mano dydžių žinot, mane žino, tai va, jeigu kažkam reikia didesnių, tai tada 250 gramų, bet taip žinokit ir perka. Tikrai aš paskui ten gal pamato, ar tiesiog nežinau, žinokit, taip ir perka. Jo, Monika 400 perko, gal ir užteks, mezgu 5 numerio. Jo, Monika pirko 400. Jo, bet ir vėl, žinokit, čia ir vėl yra dar truputis niuanso. Lia Eko, jo yra ir pats siūlas storesnis, ir patys tas bukliukas yra storesnis. Jisai yra toks didesnis. Ir tiesiog vėl daugiau susimezga. Šitas yra aula, yra lengvesnis. Aula yra lengvesnis. Man yra pramezgę su mašina aula, tai kažkas nerealaus, žinokit. Kažkas nerealaus, baltas ir dar fuga dadėta. Tai žinokit, iš vis ten, wow, gaminiai. Tai va. Vat 50 gramų, gal, jo. Gali būti, o čia, kaip sakau, vat mūsų šitas ir tikrai pakanka to storio ir viskas čia yra gerai. Ai ne, man maišus, matot, kitą kartą aš pradedu galvoti, aš nukreipiu akis, kitą kartą klientės mano žiūri, nesupranta, kur aš žiūriu. O aš kai pradedu mąstyti, jeigu reikia arba paskaičiuoti, ar kažką prisiminti iš kokių ten informaciją tokią labai svarę, aš pradedu, mano akis susiskipuoja ir aš pradedu žiūrėti lubas o klientė žiūri, galvoju, kur čia ta vaida žiūri. Tai va. Dabar gal domina, sakykime, bliuskutė be rankovių, aš manau, jau vis tiek visos įsivaizduojat, lemeniai be rankovių 1100 kažkur apie 1000, 1100, 1002, žiūrint vėl laisvumas, visa kita, metrais kalbant, merginos, metrais. O dabar kardiganas dar, nežinau, nemačiau daugiau klausimų, ar nori dar kažką sužinoti, kokiems gaminiams dar jums būtų aktualu, jeigu reikia, tai tada tikrai klauskite. Jo, nes peržiūrėjau ir Facebooką, peržiūrėjau ir dabar Instagramą. Jo, o kardiganui ir vėl, dabar žiūrint, koks tas kardiganas, ar ten jisai iki kelių, ar ten jisai ilgas, visa kita. Jo, bet kardiganui jau, žinokit, vis tiek reikėtų kokie 2,5, taip 2400 metrų. Tikrai, žinokit, reikėtų. Tačiau dabar ir vėl kardiganui, su kardiganais yra toks... kaip pasakyti, toks patarimas, kad jeigu megsite kardiganą, siūlas turi būti kuo oriškesnis, nes kad iš didelio svorio jisai tempiasi į apačią ir tada jisai tysta, todėl kad jo kiekis yra labai didelis, arba turite dėti poliamidinį siūlą pastandinimui. O iš vis, jeigu mezgate apvaliai, tai sakyčiau, kaip ir nelabai patartina, geriau megzti yra iš dalių, nes susiuvimas palaiko visą formą, gražiau atrodys.
Tuo labiau, jeigu dar kažkas mezga pardavimui, tai iš vis tada tik tai taip siūlyčiau jo, nes kad būtų stabiliau. Nu ir superdželongas, jisai yra oriškesnis, jisai išsipučia arba baba. Jo, tai tikrai tinka, jisai bus lengvesnis tas gaminys ar ne. Jisai bus šiltas, lengvas, sakykime, purus, būtent to purumo superdželongui babai užtenka. Jo, nu tai va, tokie sakykime, pagrindiniai niuansai. Lino kiek reikėtų es dydžių iki kelių tunikai. Dabar, Edita, lino, vat, ir vėl, kokio tą mes liną imsim. Jeigu mes imtume liną, sakykime, 320 metrų mūsų tą storesnį, kurį jau būtų galima megzti su kokiu trečiuku. Bet aš liną įsivaizduoju tą tokį retą, jau žinokit retesnį, ar ne? Sakykim. Nu tai jeigu es dydis. Imkim 1500 metrų vis tiek tunika iki kelių, tai tada jo, 1600 galbūt. Čia sakau, trupučiuką priklauso, kad, vis tiek pusė, matot, aš kitą kartą perskaičiuoju, nes man, aš sakau, yra 1600 metrų, dalyju iš 320, aš turiu pusę kilogramo. Man atrodo, toks pagal mūsų siūlus, jau toks sunkokas gaminukas yra, ar ne? Jo, toks sunkokas gaminukas ir klausimas, ar mes norėsime tokį gaminį dėvėti vasarą. Aišku, jisai bus pralaidų, su juo viskas yra gerai. Tada tokio, tas metražas pusė kilo. Tada ir pradedi galvoti, gal tada klientui pasiūlyti plonesnę giją, bet dadėti ploną meriną, jisai turės komfortą beprotiškai gerą, gaminys svers 250 gramų ir viskas bus gerai. Suprantat? Jo, bet aš imčiau iki sakykime, 400 gramų, 500 gramų, sakykime, gramais pagal savo metražą, ką aš turiu, tik dabar nepamenu, ar kordalino, nes yra vienas 320 metrų, kitas 640. Tai va matot ir vėl lengvesnio, žinokit, labai daug niuansų yra, Mes visi dabar norim lengvų gaminių ir viskas ant to, žinokit, eina ir labai džiugu, kad ir jūs norit, nes ir aš labai noriu, aš noriu jausti komfortą, aš noriu vaikščioti nenuleistais pečiais, aš noriu tiesiog, kad man būtų patogu ir ant kūno būtų tik porą šimtų gramų. Tokiu atveju linas, laukinis šilkas, linas, merinas. Sakykime, galima laviruoti tarp šitų situacijų. Linas kainuoja 6,50 gramų 6,50 gramų. Man atrodo tiek 320, tiek 640. Ir dabar jūs perkate, sakau, čia reikėtų individualiai gal paskaičiuoti, bet galit susidėti. Jeigu imame plonojo lino, reikia 200 gramų mažiausiai. Mažiausiai arba 250. Po 6,50 € galit skaičiuotis. Ir plus, sakykime, imame vieną giją merino šilko. Atsiprašau, merino vilnos, kurios reikės 100 gramų, jeigu bus 1500 metrų. Tai va, virbaliukas plonesnis, bet jūsų gaminys, jūs turėsit gerą gaminį. Ir plus 8,20. Tai jūs turite kainą. Lino 6,50 dauginu, ten kiek sakiau, jau žinokit, matot, man maišos, aš kai turėčiau rašytis. Ir sakykime 8,20. Jeigu pasirenkate pagal spalvą tą, jeigu ten japonas 12,25 liktai 100 gramų, jeigu kešvulas yra tas VGX 9 €. Pas manęs yra tiesiog kelios kainos, nes pagal ta prasme, gavimus. Tai va, jeigu norite, ta prasme, galite pridėti ir laukinį šilką. Tačiau laukinis šilkas su linu, jisai bus beformis toks, nebus labai toks gražus, sakykime. Vis dėlto aš siūlyčiau laukinį šilką mūsų dėti su merinu vėl plonuoju. Laukinio šilko 100 gramų, 1700 metrų, kaina 17,50. Tai va, tai tiesiog tokia situacija ir jūs pasiskaičiuojate, sakykime, kiek ten ko reikia. Bet tikrai galima 2 gijas merino dėti, galima 2 dėti laukinio šilko. Taigi matėt, irgi ten mezgė merginos kėlė su tuo laukiniu šilku labai gerai, bet jūs turėsit lengvą tokį orinį, aišku, biški besiglamžantį, taip yra natūralu, normalu, bet tai yra tokios savybės. Tai visų augalinių siūlų, iš augalų, kur gaminami siūlai, visi glamžus. Absoliučiai. Taip, kad kito rezultato nebus.
Ir mulberis irgi glamžosi, bet jis, aišku, jisai truputį kitoks yra, jisai yra plastiškesnis. Jo. Taip, Lia Eko būklė labai tinka kardiganams. Aš tokio Chanel tipo, vau, Monika, negundik, negundik. Apie tą Chanel aš irgi labai dažnai pagalvoju, bet aš labai dabar noriu ten to apetito, noriu rikso, žinokit, tikrai noriu tokios, tokios paprasto rašto, kuklaus modelio, bet kokybiško siūlo bliuskutės ir taip toliau. Bet vakar pabaigiau pečius savo susiūti, tai baigsiu savo tą ir mako medvilnę, bet irgi labai smagiai mezgasi, tik tiek, kad, kažkas kitą kartą tai biški su atsipalaidavimu. Bet taip ir reikia, ar ne? Monika rašo, kai buvau plateliuose, man rodos, mačiau megztą rankomis kardiganą panašiai kaip iš Lia Eko. Nerealiai gerai atrodė. Jo, tai man atrodo, kad Laima mūsų yra pirkusi kažką ir jinai planuoja tą kardiganėlį, tą kaip bomberį tokį megzti, man atrodo. Jo, tai jeigu gerai pamenu. Turėtų tikrai labai gerai atrodyti, žinokit, tikrai turėtų labai gerai atrodyti. Tai va. Vau, labai geras live, išgirdau daug gerų naudingų. Labai džiugu, jo, aš nežinau, vareva ar neva, labai atsimenu kažkaip jūs ir aš paskui vėl pradėsiu apie visokius siūlus pasakoti, nes tikrai jungiasi naujų, tiesiog reikia tos informacijos ir jinai yra reikalinga ir, kitaip neišeina, žinokit, kitaip neišeina. Nebespėjau parodyti pramegstą Summer, kiek čia bėra mergaitės minučių, Summer Option. Va, Summer Option Brunello Cucinelli raštas, labai gerai žiūrisi jo. Jo, va šitaip atrodo, tikrai gražiai. Va, kitas pavyzdėlis, labai gražiai, čia yra nukopijuota fabriko raštai. Čia yra nukopijuoti fabriko raštai ir žakardas mato tinka, tai gali būti suknutės ir žakardu. Jeigu jums tik šita faktūra patinka, čia yra su riksu. Čia yra Summer Option su riksu. Va, ir labai neblogai spalvos atrodo. Tokios visokios kokios. Žiūriu, Instagramas rodo žymiai vėliau. O čia vat visi tie raštai, va. Čia, man atrodo, Liudmilos irgi yra tas raštas. Čia Dalia, ačiū tau. Ačiū Dalytei. Jo, ačiū Dalytei už visas tuos, nežinokit, aš jau irgi nebespėju kitą kartą. Dar Monikos reikia paklausti, ką atvyt. Monika sakė, kažką pramegs. Iš babos. A ne, Monika? Tai va. Tai va, kitą šeštadienį gal ir darysim kitą šeštadienį, nes jau, rugsėjis, ar ne, merginos rugsėjis. Jo, ir aš susistiguosiu tais visais savo, nes dar ne viską irgi esu pasidariusi, bet manau, suspėsiu, pasidarysiu ir visą kitą. Tai va, ačiū visoms, tikrai ačiū ir tai Ilijanai, gero laiko, Edita irgi. Jo, Vilmutė, dėkui, bet kaip faina su jumis apie siūlus klausau ir Jums gerai, cepelinai bus padaryti super. Nerealų šie live, stebiu jo ilgą laiką, labai patinka visa info, pavyzdėlių parodymas ir taip toliau. Džiugu tikrai, kad patinka, ačiū labai, kad jūs žiūrite, stebite, kad esame kartu. Kitą šeštadienį tikrai bus susitikimas, tikrai bus. Tai merginos vietinės mergaitės ruoškitės ir jo. Taip, tai va, kitą šeštadienį kalbėsim tikriausiai, jeigu nieks nepasikeis, kaip paskaičiuoti, ta prasme, kaip suskaičiuoti metrus, nes buvo toks pageidavimas. Iki merginos. Ačiū, kad mylite mane ir aš jūs myliu tikrai. Tikrai. Tai va, gero laiko, pailsėkit, pabūkit, dar atsipalaiduokit, pasidžiaukit tiesiog gerų orų, nes paskutiniai vasaros savaitgaliai ir lygių mums visoms sakyčiau. Ačiū. Iki malonaus, merginos. Ate. Taip greitai kažkaip baigėsi, tai vat ir dabar galvoju, čia dar reikia. Taip. Iki. Ir čia ate visoms. Taip, iki malonaus, iki viso.